Labą dieną. Šiandien aš Matas bent su Žygiu ir keliais kitais draugais. O dar. Nieko blogo, jeigu jūs YouTube'ai kelsiu. Ne. Einam šiandien apleisti namą, nu jau jiem. Biškis kesta. Mes tai čia buvom, žiepa, tam buvo ledas. Jis visai vis laikės. Mes jau čia to ledo vaikščiojom. Žygiu, nuliptum. Čia? Jo. Bet tada aš neužlipsiu. Jei ką nors pamatysit, pasakykit. Antas aukštas gaila nėra, su kuo užlipti. Aš atsipa... Bet čia, jei padėtume čia kopėčias, tai mes galėtume dar ir įgriūti. Tuom žemyn? Ja. Taip, daugiau čia nieko veikti. O? Čia kaip ta žiedų valdovo tokie pelkė ir ten karočia taip kūnas guli ir jo akis atsimerkė ir tada tai krenkė. Mes čia nebuvę. Mes buvę va čia, o pirmą mokščią, bet niekur kitų. O tu geriau bėgtum pro vandenį, kad gyvas būtum ar bandytum išrėkti. Jeigu kažkas užgriūtų, tai aš tiesiog lipčiau čia, kur yra stagelis, va, čia negilus vanduo, tai jeigu... Jo, negilus, tai ne, va čia kur plytos. Jo, tai va kur plytos, pas stageliu aš jo ten. Ai, tada šitas nukristų, žemės į galimį, jo. Gal čia kaip tik geriau, kad prilaiko? Einame. Emili! Ateik, čia kietai! Čia parkūrint galima ateiti. Jo, palko čempion 2, 16, 17, 15. Ir 2, 18, 15. Žiaulis, kaip jau. Po truputį iš... Pa, ta viena plyta. Ta balta. Šita? Ne, ta viršutinė, pati pirma. Va ta, kuri išklyta. Va ta, dabas. Žygi, žaidam pas ant klipų. Aš jau pagriūnų. Žygi, žaidam pas ant klipą. Žygi, vandens. 3, 2, 1. Mission failed. We'll get them next time. Nepasakčiau. Tai ko tikėjai, ką jūs? Jeigu dabar atėtų žmonės, ką darytumėt? Pirčiu. Aš pa, žygi, jiems kamerą. Dabar aš operatorius. Get a smile! Ar matėt filmą King Kongas? Pasakykite va čia, toks baltas dalykas. Galite... Nesimatė to tavo piršto. Nu va čia, kažkur viršui bus toks baltas dalykas, paspauskite ir pasakykite, ar matėt. Pažygi namuose. O, girbi, į mane pataikys. Nežinau, dabar nesisuks. Šiandien bus medžioklė, o medžiosime tavo auką. Matote... Profesionalai medžioja. Dabar reikia jį parsinešti. Jis dar vaikšto, bet jis nešam jį. Tai čia. Nu, tik papasakos, kad čia buvo. Iškėsiu manęs ryžį. Aha. Gerai, tada. Aš dar pavalgysiu. Tu su piratė. Aš tai gerai. Jo, matome šitą karočią, aš jį padūriu, bet čia iškinio abie gruosnės pasiškaniai dalį užaugę. O tenai matote mūsų... Dabar kaločia. Judai, laikyk galą. Jį prispaudžiau. Ir tai va darom. Ne,
mes jį kepame. Nu stipriau. Negirdėjėt, jūs tokiais man. Gerai, jau, kai iškepėm, dabar einam va ten lėkštė. Aš ir... Ir dabar yra lenktynės, kas greičiau užlips. Ant trečių, ne, ant to. Aš bandysiu jau sumedžiot. Beveik pavyko, bet galima pabandyti dar kartą. Radome labai vertingą dalyką, tai yra replės. Galėsim nieko gero nenuveiks. Ir medžiojame savo auką vėl. O, palaukit. Žodžiu, medžiojame matai, tu turi bėgti. Ir... Viskas, matai, padėk, radau naują draugą. Šitas yra antros vietos laimėtoje, o šitas trečias. Nu tai aš ir nenoriu krepšinio. O tai krepšinio vietos. Čia krepšinis. Kėdai.